taip. Tą planą, kurį mes buvome pasiruošę, kurį mes buvome išanalizavę ir ieškojom tų silpnų vietų ir ūgio persvara mums šiai dienai padėjo ir mes susitvarkėm su iškelta užduotim. Kas nutiko po didžiosios pertraukos? Varžovės buvo priartėjusios iki dviejų taškų atstumo. Dažnai krepšinėje būna nenumatomų įvykių ir šiek tiek užboksavome gynyboje, pakeitėm gynybos sistemą, susitvarkėme su tuo jauduliu, tuo trečio kėliniu, susistatėm viską į savo vietas, pradėjome žaisti per didelės mūsų mergaitės, automatiškai gavos rezultatas, kad išėjome į priekį. Nepaisant, kad tos atkarpos trečiame ketvirtyje, kad tai buvo vienos tokios kokybiškiausių rungtynių šį sezoną komandai. Daug pataikytų metimų, gera kova dėl atšokusių kamuolių. Buvo geras susikaupimas, buvo geras pasiruošimas. Mes labai rimtai ruošėmės šitom rungtynėm, žinojome Sūduvos charakterį, kur tikrai rodo gerą krepšinį ir kad buvo papuolę į duobę, buvo jau iš jos išlipę ir rodo rungtynės, kad su Aistėmis 50 taškų laimėjo. Ir aš galvoju, kad bus tikrai sunkesnės rungtynės, bet tas ir buvo matyti pradžioje rungtynių, kad jiem tašką į tašką. Ir po trečias kėlinys reikėjo vėl dėti labai didelės pastangas, kad sustyguot komandą ir vėl padaryti tą skirtumą, kurį mes taip norėjom padaryti, kad nebūtų tampimos ir nebūtų viskas sprendžiama ketvirtam kėlinį. Buvo žaidimas labai banguotas ir matyt, tas toks cinkelis, kaip sakant, nebuvo už ko pilnai užsikabint. Ir jų aukšta ūgės darė vis tiek savo po krepšiu ir mes to nelabai galėjom sukontroliuoti. Viena tau buvo gana sunku, ar ne, grumtis su aukšta ūgėmis, kadangi tau teko galbūt ir kiek sunkesnė užduotis, kadangi nebuvo pagalbos iš tavo komandos draugų. Nu kaip, žinoma, yra dvi aukštos ir Šulčiūtė, kuri ir mėto ir tritaškius ir centruoja. Yra gana sunku užsidengti, bet manau mes tam reikalui dar daugiau skirsim praktiškai dėmesio. Buvo pavykę sugrįžti trečiajame ketvirtyje. Kodėl nepavyko išlaikyti to viso gero žaidimo ir toliau? Jos labai daug nusiemė kamuolių ir tiek prie polime ir iš pokrepšio labai daug sumėtė. Tai va tas toksai sunkumas, na šitą tokia gaunasi. Treneris rungtynių pabaigoje paprašė dviejų minučių per traukėlių. Koks buvo planas sumažinti, kaip įmanoma, daugiau deficitą, ar ne? Būtent. Nes mums tų taškelių galbūt vėliau reikės.